Kauno grūdų įmonių grupė pristato. Kovo 16 dieną 18.30 val. Kauno sporto halėje. Pirmą kartą Lietuvoje. Tarptautinis dziudo ir bušido turnyras Kario kelias. Pajėgiausi užsienio ir Lietuvos jėgos struktūrų kovotojai ir sportininkai susitiks ant finalinių kovų dziudo tatamio ir bušido svat ringe. Įtampa, adrenalinas ir kvapą gniaužiančios kovos. Iš ankstiniai bilietai tiketa LT kasose. Daugiau informacijos bušido.lt. Remėjai.